bičiuliai, su jumis sveikinasis aš Simonas ir klubas Fishing with Style. Tai turim penktadienį 17:00, gražus vakaras, tai nusprendžiau važiuoti pažiūrėti. Važiuosiu savo mėgstamą tvenkinuką. Praeitą kartą buvau prieš gerą mėnesį, kai dar buvo vanduo nesušilęs ir lauke buvo šalčiau. Tai važiuosiu į seklyje tvenkinuko dalį, kur visada važiuoju. Praeitą kartą smagiai pasigavo nemažai karšiukų, tokių iki 600-700 gramų. Kuojos tokios po porą šimtų gramų, vieną kitą raudikę papuolė. O dabar, kai vanduo įsušilęs ir oras šiltesnis, tai tikėkimės ant vakarą gal ateis koks ir lyjams. Iš tikrųjų būtų labai smagu pagauti lyną, su juo pakovoti. Da, gal koks karosas ar didesnis karšiuks, nu, nežinosi, kas ten gali ateit, bet šersim, pamėginsim duoti gyvūti, sliekų. O sliekus mėgsta ir karšiukai, ir linai, tai tikėkimės gal ateis. Na ką, važiuojam ir susitiksim prie vandens jau. Ką, chebrytė, sveiki, jo prie vandens. Pašariukas sumaišytas, viskas sudėta, kaip priklauso. Iš kurių atvariau į vietą. Realiai valandą laiką užtrukau susiruošti viską ir vaizdas, kurį dabar matau, tai tikrai nieko gero. Negalau iš tikrųjų, kad bus tai baisiai užžėlę, tai iš tikrųjų žvejyba bus žvejybui daug reikalų, nes realiai su 0,12 pavaduku tai tikrai nepažvejusiu čia, reikės dėti 0,14, 0,16 ir jau didesnį kablį. Ir jeigu užkip žuvis, tai bus reikalų jau ją pasitraukti, nes vieną aplinkų, vieną lelijos. Nu, nežinau, kaip iš kur bus, tai įrašėme sistemėlę, skanuojam dugną, darom startinį šėrimą ir žvejojam. Judam. Na ką, dedamas skanavimo svarelį ir skanuojamas vietą. Būt gerai surasti nors porą metrų atkarpą be žolių. Pažiūrėsiu. Užmetus iš karto žolės. Jaučiu. O, turim biškį. Yra gražaus dugno, gerai. Nu ką, pasiskanavom. Žodžiu, bus reikalų ant dugno. Bus reikalų. Žiūrėsim. Dedam šėryklą. Kokias 5 šėryklas su sparneliais, kad greičiau iškiltų. O pašaras jau pradžiuvo. Tik vėl susidrėkint. Nemėgstu sausio pašaro. Drakinam pašarą biškį. Ir kaip sakiau, mažas gylis, kur naudoju gan didelę šėryklą. Irgi nenoriu baisti daug daužyti į tą vandenį. Tas garsas nėra gerai. Kur yra mažas gylis, o norim pasikviesti lyną ar kažkokį didesnį karpinį žuvį. Tai tas daužims tikrai nėra geras. Tai naudoju 40 gramų šėryklą. Plasmasinį sparniukais, kad iš karto tik traukiant, iš karto naikiltų į paviršių, nekabintų žulių.
3 šeryklos, dar 3 išim pavadėlį, galinga, o 14 manau pradėsim. Po Nemuno sudėtinga gaudyti su lengvu kotuku ir 5 gramų. Nemune gaudėm su 90 gramų šeryklą. Čia 40 net nesnejaučiu. Dar reikia biškį įprasti. Kotukas kaip visada mano firminis tubertinį Flexo 360. Įspūdingas kotuks, jautrus, lengvas, labai gerai gesins žuvį. Jau gaudau gal kokį 20 kartą, tai po kol kas neturiu jokių nusiskundimų. Super, iš tikrųjų, ko toks. Mažai sveria, smagiai. Rankui. Turi glundų. Gers metiks, iš tikrųjų, kur taikais ten ir eina. Viskas, pasidarėm startinį šėrimą. Kabinsim pavadėlį, išmės pavadėlį, kabinam pavadėlį ir metam. Jau būtų iš kur smagu, paslaiks užmės. Kai debesiukai neblogai ateina, tai tikėkime, negausiu lietaus. Keturi zikiukai. Paliksiu tą pačią šeryklą. Kaip pasakiau, kad greičiau įsitraukti žaulių, jeigu užkips. Na ir ką, metam, pirmas metimas. Tiesi tašką. Dar neturim kibimo. Galitina. Keista, tada dar nekibu. Bet. Tikėkime. Op, op, atleido. Op, turim. Ir žuolę. Ir mažuot nebeturim. Nebeturim. Labai gražus kibims. Labai kebrytė, gražus kebins buvo. Keturi zikiukai. Bet nepasikirto. Dar. Ką turim hebrytę? O čia su didelė žuvim bus reikalų. Tai pirma raudikė. Pamėginsim padidinti masalą. Dėsis lieka. Ir užkiktuosiu su dziku. Realiai didesnį žuvį nėra galimybės paimti masalą. Nes iš karto paim raudę.
turim kažką gero. Turim, turim, bet ką žinomas jį ištrauksim. Ką žinomas jį ištrauksim, sibrytė. Einame šitiesi į žolės. Per žolės, per žolės. Opa-pa. Jėga. Pavyka, šiaip ne taip. Šiaip ne taip. Nu, raminkis. Aha, bryt. Karšiuks. Nedidelis, bet smagus. Suveikė. O slieks ir zikiuks. Masalas kaip atrodo. Didelis, didelis masaliuks. Gaudom žygį didelę žuvį. Gali tašką tiesiai. Nu, man nėra kibimo. Nėra iš karto kibimo, iš karto permetam, kad pasišertų, nelaukim ilgai. Bet kažkas ir užkibė liktai. Tu, eik, turim kažką ir užkibės. Nedidelį. Bet yra. O, o, o. Įkritai į sėtuką. Vėl ant tokio didelio masalo. Tokio mažo raudikį. Nu jo. Protėjusias. Lėšrūnė. Susimažinau kabliuką. Ir uždėjau 4 zikiukus. 10 sekundžių ir kibim. Ir raudikė. Nu jos kaip visada prarintai giliai giliai. Gaudant ant 3-4 zikiukų kimba. Labai gerai raudės, bet mūsų tikslas šiandien didesnis žuvis, karštis vins, tai vėl grįžtam prie slieką. Raudikė, kaip visada. Raudikė. Vien raudikė. Opa, pa. Turim kažką didesnio.
Turim, dabar svarbiausia, kad neįtų į žolės. O eina. Žinau, kebra ištrauksiu. Bet kursuoju per lelijas, per visur. Na, nieko čia didesnė. Opa, kokia mamulė. Su žolėm. Na, kaip visada. Sakau, jeigu nespėjai paimt raudę, tai iš karto masą paimt didesnį žuvis. Įdėjau 10 numerį kabliuką, 0,14 pavaduką, 2 geri sliekai ir vienas dėkiuk, tai pamėginsiu padaryti didesnius išlaukimus, gal iš tikrųjų tos biški ramybės reikia, tiek daug nedarytų permetimų, to vandens gal netaškyti, iš tikrųjų gylis, tai gal net metrą nesiek, tai padarysim didesnius išlaukimus ir žiūrėsim, kas bus. Labai noriu didesnės žuvies, pakovoti biškį. Nu, laukiam to didesnės žuvies, turime be 5-9. Tai nežinau, tikiuosi, sudėsiu iki kokių 10-11, kol leis galimybės. Kai visada užkandam proteininį batonėlį, papildų pasaulyje. Greitas, skanu ir sveika. Va. Kokias raudės. Draugai, turim gerą. Dabar jeigu ištrauksimės iš tų žolių, tai bus tada gerai. Turim kažką neraudę. Gražiai eina. Gražiai eina. O kas viskas čia gerina eina? Opa. Opa, draugai. Opa. Pažiūrėkit, koks grožis. Opa. Kokį turim grožį. Opa, draugai. Gražuolis karšiuks. Jėga. Suveikė 5 dzikai. Neįsivaizduoju, kaip aš čia išvairavau pro tą žolės. Neįsivaizduoju, čia pasisakė. Aišku, kabliuks 10 numerį, 0,14 pavadėlis.
Realiai frakcijons tik kelis kartus dirba. Neleido eiti žolės. Ir yra. Nu gražu. Pagaliau atėjo. Pirms mažiuks. O šitas jau gražus. Kaip tokiam tvenkiniui, tai tikrai neblogas. Ką mėginsim dar pagauti. Kas blogai yra, kad labai gylis yra mažas ir užsikirtus tokią didelę žuvį. Ir iš tikrųjų greitai pastraukia ir kitos žuvės. Išsibaida. Nu bet tikėkime, viskas bus gerai. Biškį pakarpysim sliekiuką. Tai jau karšiuks atėjo. Gal mėsikės nori. Tas kvapiuks vis tiek kvaps. Geras išsiskiras. Verta pamėginti. O maža ką. Gal ir pasiseks. Gal susidomės. Turim kažką dar gerą. Opa. Turim. Dar kadab neskabins. Ar čia kažkaip yra skabinės su netai. Ne, kažkas netočia. Turim kažką. Per žolę. Draugai, sulaukim. Dar vieną mažą karčiuką. Labai smagu. Sulaukti. Nedidelis, bet smagus. Ir va, būtų tuo atsikabinęs. Smagus. Karčiukas. Šiukas nedidelis, keli šimtai gramų, bet smagus. Jėga. O draugai turim. Turim dar vieną karšiuką. Jeigu nenuės, tai bus gerai. Nedidelis, bet yra. Eina į žolės. Viską sitrauk. Turim kibytę. Turim dainą karšiuką.